Arbata mūsų, o kas prie arbatos ten stovi? Ar guli? Bandelės. Taigi laida prie pietų stalo, tai kaip sakyt, per reklamas bent jau užkasti reikia. Ir man... O jūs valgėt šiandien ką nors? Šiandien ne, va dabar va, pakeliu važiuodamas pas jūs tradiciškai nusipirku bandelių savo ir jums, kad kartu papietautume, kartu ir kalbėtume. O jūs nepusryčiaujat, taip reikia suprasti? Aš pusryčiauju kartais, bet, nu kaip, gal tie pusryčiai tokie yra dažniausiai arbatos podelis ar šiaip mėgstu pieniškus varškės orelius šokoladinius, tai dažniausiai riebus, būna... Riebus, Ne riebus, jie nėra labai riebus. Nu, šokoladas... Ten šokolado. Daug riebalų šokolado. Pašarą tą šokoladą. Ir arba šiaip kažkas tokio galbūt trumpai. O kodėl jūs nevalgote košių iš ryto, pavyzdžiui, grikių arba ten avižų? Nežinau, tiesiog niekas nepadaro. Kas jums turi padaryti? Ten nelabai daug reikia meistriškumo, o pačiam galima pasidaryti, niekas nepadaro. Tas tiesybė, pačiam galima pasidaryti, bet kažkaip pusryčiai būna labai tokie lengvi. Pavyzdžiui, šiandien net iš viso nepusryčiau, tik vandens geriau. O jūs žinote, kad žmogus, kuris iš ryto nepusryčiavo, paskui storėjo labai smarkiai. Jūs norėtumėt pastorėti? Čia dėl to, o man reikėtų porą kilogramų. Nes paskui jūs pradėsite valgyti, jūs valgote po pietų ir turbūt, aišku, prisivalgote prieš miegą. Ne, prieš miegą nevalgau, bet, aišku, vakarieniauju.